Sveiki visi, čia Vaidas Saldžiūnas, šį kartą iš karo kambario, kaip matote, pasikeitusio, tai yra ne iš Algio studijos, Algis šiuo metu yra išvykęs ir mes kartu sėsime prie bendro stalo jau kitą savaitę. Na, o dabar vienas apžvelgsiu su Algio klausimais galbūt ir patarimais filmuojant šitą video, šį kartą tikiuosi garsas nors kartą iš namų pavyks geresnis. Kita vertus, na, aš negarsėjau kaip dalis optimistas, kalbant apie karą Ukrainoje ar jau labiau karą Izraelyje, tai kadangi nėra šiuo atveju Algio, man teks matyti rolę mano kaip pesimisto be oponuojančio žmogaus, daugiau matysis to. Bet ne viskas taip yra blogai, aišku, bet na, pradėkime nuo blogesnių žinių. Na, tai akivaizdu, matyt, jau visi girdėjo, galbūt netgi ir skaitė. Ir matė tas naujienas, Ukrainos kontrpuolimas oficialiai, daugiau mažiau oficialiai įvardijamas nepasisekusiu, nepavyko. Tiek, kiek mes kalbėjome nuo pavasario, kada jisai prasidėjo vasaros pradžioje. Daug buvo vilčių, kad jisai įsivažiuos, kad įvyks prasilaužimas. Visi žinome tas, arba nuspėjame, numanome, spekuliuojame tomis priežastomis, kodėlgi nepavyko didesnių proveržių pasiekti, 14-40 km pasistumėti. Na, tai nėra ta didžioji sėkmė, kad ir kaip vertintum, kad ir kaip tu įsivaizduotum, kad čia yra kažkoks tai slaptas ukrainiečių planas, kad mes nežinome to plano, tai yra tiesa, mes nežinome to bendro sumanimo, bet akivaizdu, kad jisai kažkoks tai vienos toks buvo stengiantis pralaužti rusų gynybos linijas ir tos gynybos linijos buvo neįvertintos pakankamai ir daug tų priežasčių, aišku, dėl minų laukų mes esame kalbėję. Bet du momentai pastaruoju metu, šią savaitę kas pasirodė. Taigi du konkretus straipsniai, pirmasis pasirodė žurnale, kadaise įtakingų vadintume, žurnale Time, Simono Schusterio žurnalisto straipsnis, kuriame cituojami neįvardinti Ukrainos apskritai prezidento administracijos ir Ukrainos šiaip pareigūnai buvę ir esami. Vieno pavardę mes galime nuspėti, prie jo to įprieisime, bet kalbant apie patį straipsnį ir jo autorių, daugiau tai yra su prezidentu Zelenskiju ir apie prezidento Zelenskiją, apie tai, kaip jisai yra jų vienintelis asmo, kuris tiki pergalę, bet jam yra vis sunkiau, jis tampa vis labiau izoliuotas tiek nuo vakarų, kuriais jisai neva nusivylęs, tiek viduje, kur jisai vadinamas nevatų šaltinių užsispyrusių, nematančių realios padėties, jo šalis vadinama korumpuota, pateikiama keletas pavyzdžių. Ir, na, aišku, labai toks pesimistinis straipsnis, niūriai nuteikiantis, bet daug kas kritikuoja šitą straipsnį, pastebi tai pirmiausiai autorių, kad jisai, nepaisant to, kad jis yra daręs ir interviu su pačiu Zelenskiu nekartą, tikrai jisai prieigą turi prie Zelenskio ir prie administracijos pareigūnų, jisai yra, na, bent jau mažų mažiausiai prieštaringos reputacijos žmogus. Dar 14 metais, dar prieš Krymą jisai rašė, kad nieko Ukrainoje nebus, jokio Krymo, nebus jokios Rusijos invazijos, aišku, visą tai buvo, visokių nesąmonių yra prirašinėjęs, neteisingų prognozių ir šiuo atveju jisai remiasi daugiausiai neįvardintais šaltiniais, 14 netgi neįvardintų šaltinių, tai yra neva pareigūnai, kur jisai išjungia mikrofoną ir jam pasako tiesiai šviesiai Simonai, žiūrėk, yra taip ir taip, mūsų šalis korumpuota, čia visi vagia. Na, tai tada, aišku, sudaro daugam įspūdis, kad šito straipsnio autorius yra tiesiog vos ne prorusiškas, čia kažkokia tai propagandos veikalas sukūrė. Ir ta situacija, kurioje žmonės, net jeigu iš tikrųjų yra tikri, kurie jam pasakoja šitos dalykus, kaip viskas nesėkminga, o Zelenskis yra užsispyręs, nemato realaus paveikslo, galima net ir išvelgti iš
tų žmonių, kurie dalinasi iš tuo straipsnių reakcijomis, vienas iš jų yra, na, surprise, surprise, garsusis Arestovičius. Žvaigždė, kritusi žvaigždė, buvęs Zelensko administracijos vadovo žmogus. Tai ne paties Zelenskio atstovas, bet jo administracijos vadovo žmogus. Ir jisai pastaruoju metu, aišku, susipyko ir kaip pamenot, anksčiau yra susipykęs ir su Feiginu, su dar daugeliu žmonių susipyko. Apskritai daug klausimų kilo, kuo jisai ten užsiminėjo pastaruoju metu, kokiais tam psichologiniais vaizdo įrašėliais dalyjasi su vyrais, moterimis ir panašiai. Ar tai yra jo kažkokia tai kampanija būsimoji, jeigu jisai sieks prezidento posto, ar jisai stengiasi dabar apjuodinti patį Zelenskį. Iš tų citatų, iš tame straipsnėje Time galima sudaryti tokią nuomonę, kad jisai irgi yra cituojamas, kad jisai irgi, jis beje irgi yra pasidalyjęs tuo straipsniu, kai ką jie turėjo suprask patį Zelenskį vadinavo diktatoriumi. Na tai tokių yra labai nesmagių vidinių trinčių. Ir atrodytų, kad čia yra arba rusų propagandos kažkokios tai pinklės, ar dar kažkas tai panašaus. Kartais tiesiog nereikia ieškoti ir kapstyti taip giliai. Kartais viskas yra gerokai paprasčiau. Tos vidinės razborkės, jos būna įvairiose šalyse ir aš galiu pateikti paprastą pavyzdį. Kad kare būna visko, būna sunkių momentų. Na, kalbant apie tą Ukrainos kontrpuolimą ir apskritai bendrą situaciją, kaip nuo Zelensko neva nusisuka vakarai, kaip jis jaučiasi išduotas vakarų ir kaip trūksta Ukrainai karinės paramos, trūksta supratimo ir viso to trūks vėliau dar daugiau. Visą tai mes esame matę, kas pamiršo istoriją, galime pasižiūrėti antrojo pasaulinio karo laikus, Britanija. Britanijos pavyzdys, kada buvo sunkiausi Britanijai laikai, na, aš dabar taip Algio paklausčiau ir Algis, kaip britofilas, tikrai pasakytų, kad tai žinoma, kad 1940 metai, mūšis dėl Britanijos, kai kovojame dėl Britanijos išlikimo, kai jau vokiečiai prie Lamančio sąsiaurio tik tai laukia, kai persikels į kitą pusę, išsilaipins prie Doverio uolų ir, žodžiu, veršis link Londono ir panašiai. Ne, ne 40 metai buvo sunkiausias momentas, tuo metu buvo susitelkusi visa Britanija. Tiek galėjo susitelkti, aišku, buvo patyrę pralaimėjimą Dunkerke, bet tas mūšis dėl Britanijos, kuris buvo laimėtas, jisai, na, kaip ir Ukrainos atveju, Ukraina laimėjo prie Kijevo, jeigu pamena, 22 metų pavasarį šventė šitą pergalę, vasarą ir rudenį vyko sėkmingi ukrainiečių kontrpuolimai. Tai panašiai ir britams sekėsi atmušti vokiečius 40 metais, bet tada atėjo 41 metai, tada atėjo 42 metai. Ir vat šitų metų sandūra buvo pati sunkiausia britams, nes tada patyrė visą karo sunkumą, nes nebeturėjo tiesiog jėgų, nebeturėjo žaliavų, nebeturėjo priemonių kariauti, nes buvo likę iš esmės vieni. Amerikiečių parama, kurie atėjo, ne atėjo tik tai įsibėgėjo 42 metų, na, antroje pusėje, taip grubiai sakant, pirmoji pusėje pradėjo plaukti tą paramą, bet realiai visų reikšmingų sandorių pasekmė pasijuto 42 metų pabaigoje. Iki tol, 41-42 metais, Britanija buvo ne šiaip viena, tada pasijuto ir būtent maisto, kūro trūkumas, negalėjo žmonės tiesiog, na, nuvažiuoti niekur savo transportu, viskas yra paskirta racionais, trūksta maisto, trūksta elementarių priemonių, buities prekių, tai čia civiliams gyventojams. Karinė padėtis Britanijai buvo tuo metu tragiška, kadangi visos sunkios technikos netekta Prancūzijoje, daug karių netekta, aišku, pralaimėtos įvairios operacijos, ta pati Norvegija prarasta prieš tai, Prancūzija žinoma prarasta Šiaurės Afrikoje 41 metais, atrodytų sėkmė prieš italus, viskas nusisuko, kai ateina Romelis. Britai praranda didžiulės teritorijas, didžiulės pajėgas praranda, vėlgi netenka technikos. Tolimuose rytuose Britai netenka Singapūro, Britai netenka savo karo laivų pasidžiavimo, čia mes Prince of Wales. Žodžiu, viena katastrofa po kitos ir panašiai kaip ir mes dabar įsivaizduojame, Winstonas Churchillis yra nepakeičiamas karo lyderis ir jisai yra labai populiarus Britanijoje.
tuo metu iškėlęs du pirštus, rodo, kaip mes čia laimėsim. Iš tikrųjų, tuo metu jisai vieną po kito turėjo gesinti krizės šalies viduje. Kelis kartus buvo bandoma kelti nepasitikėjimą juo klausimu, tai čia ne 40-aisiais metais, kai jis ten kapojasi, kai buvo šalis atsidūrusi, likusi visiškai iš tikrųjų viena ir kai buvo atsidūrusi ant tos katastrofos ribos, bet būtent 41-42 metų sankirtoje, kai tik tai su amerikiečiais buvo suderėta dėl karinės paramos, vis dėlto tos katastrofos Vinstono Čerčilio vos neišvertė iš posto, aišku, viskas baigėsi jiem gerai, Amerika galiausiai užsikūrė, Amerikos karo pramonė padėjo Britanijai atsilaikyti, ne tik tai karo pramonė, bet ir na, maisto pramonė galų gale, iš esmės amerikiečių tušonkė išgelbėjo Britų ne tik tai vaikus, bet ir visus kitus žmonės. Tai linko aš linkiu, sunkių momentų karo metais būna, juos atpažinti iš laiko perspektyvos, aišku, labai lengva sakyti, kad žiūrėkit, palaukit viskas gerai, čia su Ukraina irgi lygiai taip pat bus, nes ta parama, jinai nenuslopo, jinai egzistuoja, jinai dar bus jos, bet mes tiesiog negalime laiko perspektyvoje dabar taip toli matyti, nes mes nežinome, kas bus. Kitą dieną, kitą savaitę, kitą mėnesį, už metų. Mes žinome daug, kad yra daug nežinomųjų, daug grėsmių ir daug problemų, ir kad yra nepavykęs kontrpuolimas. Ir dėl šito nepavykusio kontrpuolimo yra kitas svarbus interviu, ne tik tai interviu, apskritai yra Economist'e du geri straipsniai. Vienas iš esmės yra paties Ukrainos ginkluotojų pajėgų vado generolo Valerijaus Zalužno parašytas straipsnis, ilgas, 9 puslapių. Bet jame iš esmės taip paimtas karo paveikslas nuo tai tada, kai jisai prasidėjo, iki tol, kai jisai įstrigo ir pačiame straipsnėje, ne tik tai jo paties, bet ir tame interviu su juo. Iš esmės tai pripažįstame, kad kontrpuolimas nepavyko, yra įstrigimas, tas stalemate. Kai toks dalykas nutinka, kai yra įstrigimas, gaunasi panaši situacija kaip pirmojo pasaulinio karo laikais, kai technologija laimi prieš bet kokią karinę mintį, prieš manevrą ir tas manevras atsimuša į apkasą, į apkasų linijas ir kelius metus nejuda. Ir Zalužno, aišku, įspėjimas yra tas, natūralu, kad Ukraina negali sau leisti tų kelių metų karo, nes yra palankesnis Rusijai, Rusija tikisi, kad vakarų vienybė galiausiai palūš arba išsiskaidys, nesugebės pateikti daugiau ir pakankamai reikalingos Ukrainai karinės paramos, finansinės paramos, kad Ukraina atsilaikytų, išgyventų ir gebėtų toliau kautis. Ir šitas nerimas natūralus. Bet kitas dalykas, ką jisai sako, kad visi šitie puolimai, visas šitas kontrpuolimas, kuris buvo, aišku, jį nustebino, jisai pripažįsta klaidas, kad pirmiausia, tai yra planavimo dalykai, ne taip, kaip mes įsivaizduojame, labai mėgstame kritikuoti vakarus, na, mes tai turime ne Lietuvoje, ta sentimentas jaučiasi, bet ir vakaruose jo, aišku, yra. Kai mes mėgstame kritikuoti vakarus, kad štai nesuteikia laiku, nesuteikia pakankamai technikos, įrangos, ginkluotės, amunicijos, jeigu būtų tą perdavę anksčiau, tą mėnesį, tais metais, tai dabar būtų X rezultatas. Mes nežinome iš tikrųjų, koks būtų rezultatas, mes spėjame, norime manyti, kad būtų kitoks rezultatas, bet tai nebūtinai būtų jis toks buvęs. Tai iš esmės tą Zalužnas ir pripažįsta. Jisai sako, kad jo, šitas užknisa dalykas, kad mes turėjome sulaukti, tai būtų reikšminga visa šita ginkluotė, takams, tai turi minėti F-16, vis tai galbūt būtų lėmė ir sudarė bent jau sąlygas sėkmingoms ar sėkmingesnėms ukrainiečių operacijoms pernai arba šių metų pradžioje, bet kadangi to Ukraina nesulaukė, o sulaukė tik tai per vėlai, nepaisant to, tai nėra pagrindinė, tai nėra svarbiausia arba vienintelė priežastis, kodėl šitas kontrpuolimas įstrigo. Nes vėlgi yra planavimas, vėlgi yra turimi ištekliai ir dabar reikia žiūrėti į ateitį, ką galima toliau padaryti, turint omeny šitą sudėtingą situaciją, kurioje atsidūrė Ukraina. Tai pirmiausia, aišku, na, kas Lūžna sako, kad be esminio kažkokio tai didžiulio
technologinio šuolio pralaužti šito fronto neįmanoma. Kadangi viena ir kita mes žinome šitą situaciją, kad viena ir kita pusė vieni kitus mato, kažkokio didelio manevro neįmanoma atlikti, ukrainiečiai, o ir rusai nesugeba iki šiol vykdyti tų didelių sujungtų operacijų, bet ir neturi resursų tam, na, rusai turėtų resursų, bet negali vykdyti dėl kitų priežasčių, ukrainiečiai dėl planavimo dalykų, dėl galų gale tos jau kariuomenės transformacijos, kai brigadų ir ne tik tai brigadų ir aukštesni vadai, jiems sudėtinga planuoti tas sujungtų pajėgų arba jų labiau jungtinės operacijas, kai na, tiesiog išteklių nėra daug, bet ir nėra pajėgių karininkų, kurie sugebėtų laiku ir ne tik tai suplanuoti, bet ir vykdyti tas operacijas sėkmingai, atsižvelgiant taip pat ir į priešo judesius. Nes priešo judesiai mes matome, ką jie daro prie Avdijivkos, bandomose toliau pramušti ukrainiečių gynybą ir toje gynyboje mes matome tokius dalykus, kaip atsiranda tankai Leopard Avdijivkoj. Kai tų tankų Ukraina sulaukusi labai nedaug, leopardai, tu turi minį iš visų leopardų, kiek yra sulaukta, tų kelių šimtų, kelios dešimtis iš esmės buvo tie patys naujausi A6-ukai. Ir iš tų A6-ukų jau yra 14 pamuštų. Galbūt ne visi jie yra sunaikinti, bet reikia suprasti, ką reiškia pamuštas tankas Ukrainos mūšių laukuose, ten kur vyksta aktyvus veiksmai, kur kontaktas yra, kontaktų linija yra labai arti. Ir sakoma, o, žiūrėkit, FPV dronas arba du dronai dažniausiai tai būna, ar keli, mažiausiai keli dronai pamuša Leopardo tanką. Visa tai yra nufilmuojama ir visi Ukrainos remėjai supuola, na, čia kalbu apie Twitterį, nevadinsiu aš jo X-u, Twitteris vis dar, supuola pradeda aiškinti, kaip šitas tankas yra ne tik tai pažeistas, jį galima evakuoti, sutaisysim, perdažysim, važiuos sėkmingai, svarbiausia, jeigu išgyvena. Taip, tai yra tiesa, su viena sąlyga, ta žvaigždutė tokia ta sąlyga. Ta sąlyga yra, jeigu tu sugebėsi evakuoti tanką, o tu nesugebėsi tanko evakuoti iš aktyvios apšaudimo zonos. Ir mes matome, kad tankistai pabėgo, valio evakavosi, jie gali persisti į kitą tanką, jeigu jų yra. Vakarų šalis, tos, kurios perdavė tuos tankus, po 14 kiekviena. Na, reikia būti labai labai optimistams, norint manyti, kad kitais metais Vokietija ar Italija ar bet kuri kita šalis, kuri turi tankus, norės ir galės perduoti dar tokiais pačiais kiekiais būtent naujausius savo tankus Ukrainai. Šitas tankų sandoris, kuris buvo įvykdytas, tankų dylas, jisai panašu, kol kas bent jau yra vienkartinis. Tai, kad kažkada ateityje bus gaminami, tai, kad kažkada bus perduodama, ar ten senesnė Leopard 1 bus perduota, ar yra perduota didesnėmis partijomis, visa tai yra ateitis, bet dabartis yra tokia, kad ukrainiečiai neteko pakankamai nemažai tų tankų ir net jeigu jie išsaugoja savo įgulas, tos įgulas nebeturi kuo važinėti iš esmės. Visi sovietinės gamybos tankai, tai yra lenkų, slovakų, čekų, naudoti, visą tai, kas įmanoma, yra iš esmės jau perduota Ukrainai. Na, Lenkija dar teoriškai galėtų perduoti savus leopardus, kurių, kaip žinia, jinai galiausiai atsisakys, bet tai bus po keleto metų, kai Lenkija turės pakankamai bent jau užpildžiusi, pakeitusi šituos savo senuosius tankus į korėtiškus K2, pradės gaminti pati, neva nuo 26 metų, kaip tai bus, ir turės pakankamai Abrams. Kol kas viso to neturi ir ukrainiečiams su šarvuotomis pajėgomis yra sudėtinga ir bus sudėtinga artimiausiais metais, kaip ir su amunicija su šaudmenimis. Tiek, kiek yra perduota, tiek yra pažadėta, to gali neužtekti kitiems metams. Jis labai daug yra išnaudota šiemet. Ir gerai, grįžtų prie generolo Zalužno, tai ką jisai kalba, kad mums reikia technologinio šuolio, kas yra technologinio šuolis iki šiol, iki galo kaip ir nėra aišku, nes tos priemonės, kurios buvo perduotos, jos nėra technologiškai kažkoks tai didžiulis šuolis. Na, tai yra, iš esmės, tai galim pripažinti, tai yra 20 amžiaus technika su 21 amžiaus upgrade'ais, visi tie patys leopardai, haimarsai, visa tai nėra kažkokia tai naujiena, tai yra kelis dešimtmečius naudojama, mažų mažiausiai technika arba ginkluotė. Tiesiog ji pirmą kartą panaudota prieš tokią valstybę kaip Rusija. Ir sėkmingai panaudota, čia galima tuo, aišku, džiaugtis, kad sėkmingų tų atvejų tikrai būta.
Bet na, karas yra toks procesas, kuriame pusės mokosi, Rusijos pusė tikrai geba mokytis. Mes matėme ir su GPS signalų slopinimais, mes matėme ir su išskaidimu, tiek artilerijos išmėtymais, tiek šaudmenų išmėtymais, turimeni išskaidimais, kad nėra to vieno didžiulio sandėlio, kur anksčiau būtų buvę viskas sutelta ir kur būtų na, geras riebus taikinys. Tokių taikinių tikrai Rusija turėjo, bet stengiasi vis labiau skaidyti ir vis labiau galų gale permesti į frontą